Eilėraštis apie šventę, kuri dabar artėja, Rož Hašana, žydų naujieji metai. Jau visai netrukus ta šventė, kuri turi daug reikšmių. Viena iš jų yra žmogaus sukūrimo diena, kita sąskaitų, senų sąskaitų nutraukimo, sutarčių nutraukimo, senų sutarčių nutraukimo ir naujų sudarimo diena. Rož Hašana. Tie metai galėjo būti mūsų šviesotamsos vaisius su tūkstančių sėklų. Ateik, sakiau, palenksiu tau medžio šaką, kad būtų lengviau nuskinti. Bet tu vos prakandai, tarsi ragautum geluonimi, nelūpomis ir dantimis, beveik nežymu ir nieko neatsitiko. Anot kabalistų taip pažinimo vaisiaus ragavo Jėva. Prakando žievelę tik tiek, kad užuostų kvapą. Ir nieko, tik obuoliais pakvipo jos pačios oda. Tada žaltys pašnabždėjo. Dievas valgė nuo šito medžio, kad sukurtų pasaulį. Atsikask ir sukursi naują. Tik tada ji išties atsikando. O jai vis dar skysto medaus, neprešančio kraujo pilna, ji būtų pabūgusi tarp lengvo kvapo ir kasnio, glamonės ir raškimo, būsenos ir likimo. Galbūt liktų permatoma, tik baigiantis tobulai vasarai, vėl atklydus į sodą nusteptų, kodėl planetų lietum į tamsą byra pertekęs metis. Uždrausti mums buvo tie metai, bet jie vis tiek nuoko. Liečiu jų nusvirusi vaisių paskutinę dieną prieš nukrentant į rudenio maurus prie apleistos bažnyčios. Griuvėsiai, kuriuose tave bučiavau, jau avarinės būklės. Sugrįžti juos dabar pavojinga gyvybei. Ačiū. Ačiū.